Labas vakaras. Na, manau, komentaras čia gali būti apie vieną dalyką, apie Žalgirio tik tai fiziškumą. Tai tas jų fiziškumas nuo trečio ketvirčio pradžios ir išmušė mus visiškai iš pozicijų, išmušė iš ten, kur turim priimti kamuolį, atidavėm į rankas kamuolius jiem, ne tai, kad patys atidavėm, jie išprovokavo tas klaidas, tuo fiziškumo agresyvę gynybą ir čia buvo didžiausia mūsų bėda, kol žaidėm tą taktinį krepšinį, kaip ką norim atakuoti ir kur ir kada, kaip ir viskas buvo ok, bet vėl. Čia Žalgiris parodė paprasčiausiai savo lygį ir tą potencialą, kurį turi. Ta tokia gilia rotacija pradeda su Lavernu. Išeina Blaževičius, o po to trečias Darnybo išeina. Tai jie tikrai laiko tą tokį agresyvumą ir tą fiziškumą, kai kuriuo momentu paima pakelia. Ir ypač, kada jie pradeda keistis gynybai, tikrai turėjom čia daug problemų. Pataikymo procentas, kalbant apie tritaškius, tiek jūs, tiek Žalgiris tragiškai metė, 3 Neptūno tritaškiai, 2 Žalgirio. Atrodo, čia galėjo būti jums pranašumas, būtent atsižvelgiant į tą varžovų prastą procentą. Kaip prieš rungtynės kalbėjom ir rūbinėje ir besiruošdami, sakėm, kokias progas turėsim, netgi jeigu tai bus derinio pirma fazė, mes turim jas išnaudoti ir turim atakuoti drąsiai ir be jokios abejonės. Nes greičiausiai antra ar trečia opcija jinai bus sunkesnė. Tai pradžioje mes tokių turėjom abejonių su tais sprendimais, po to tų abejonių kaip ir nebuvo, bet tada ir nepataikėm tų metimų, kuriuos ir ne tik, kad prie tritaškio linijos, net ir iš pokrepšio buvo kai kurių situacijų, kur paprasčiausiai, žaisdamas tu prie Žalgirį, turi kiekvieną tą tokią progą, tu ją turi išnaudoti 100%, nes nu, jie neduos daug tau tokių progų, kur gerų metimų nu, susikurti ir nu, į žaidus kamuolį kažkur tai atakuoti. Taip, kad nu, čia taip, turėjom problemų. Kalbant apie tą patį Leimanį, kol kas 8-osios rungtynės tas tritaškių taiklumas na, liūdina, jūs turbūt taip pat, ko trūksta? Blogiausia yra, kaip sako, blogiausia tai, kad treniruotėse tas tritaškių procentas yra. Ir jis pataiko tuos metimus. Aš manau, čia manau, psichologija yra vienas dalykas ir kaip kalbam ir su treneriai, sakom, nu, reikia tų vienų rungtynių, kad tą pajaustų, tą tokį, nu, nežinau, atsidarytų paprasčiausiai, kaip sakom, krepšininkai, kad atsidaryti. Bet iki sezono pabaigos daug labai nebelieka, tai jau nu, norisi, kad tos, kur atsidaryti tos rungtynės būtų sekančios ir tikrai, nu, meta tikrai ir gerų metimų ir meta ir po treniruočių ir taip toliau ir treniruočių metu irgi būna tos susikurtų situacijų, jis jas išnaudoja, bet rungtynės, kur dasideda psichologija, yra jau kita kalba. Treneri, dabar atrodo, jau sulaukite visų žaidėjų ar ne pasveikusių, kiek palengvina ne tik rungtynės, bet ir visą treniruočio procesą, nes tiek Mažeikos nebuvo ar nebuvo iškritęs ir Metrikis. Na gerai, mums kas liečia treniruočių procesą, aš sakau, mes nu, negalim skūstis, nes mes turim ir jaunus žaidėjus ir tikrai dabar kartais yra treniruotėse, turim ir 12, ir 13, ir net Lukas, kai ateina, turim ir 14 žaidėjų, tai mes čia negalim skūstis kiekių žaidėjų. Tam ir yra ta visa sistema jaunimo, baigėsi jiem NKL-as, tai prisijungė prie mūsų ir džiaugiamės ir kiekvieną tą minutę tos patirties, kurie gauna ir Oskaras LKL-e ir tas pats Nojus, kad žaidžia daug minučių, nes tai vis tiek, tai yra Neptūno ateities žaidėjas. Tai jisai bus žiūrinti ir į ateitį, ir tikiu ir Oskaras tas pats, irgi lyginai taip pat ir yra ir Vaitkus, ir Sederevičius, kurie irgi, nu, jie turi žengti tą žingsnį. Tai treniruočių procesas yra vienas dalykas. Aišku, tik tai vėl, nu, tas kokybė to treniruočių proceso kartais nu, nėra tenkinant iki galo. Bet pastangos tai tikrai viskas, kai jaunimas duoda tą tokį impulsą treniruotis į gerą. Apie Deividą Gailių, ar galima sakyti, kad geriausios formos yra šį sezoną, kol jūs treniruojate, kadangi prieš tai buvo 30 taškų, dabar 24 naudingumo balai ir praktiškai jokių klaidų nebuvo ir tik pramesti metimai į minusinėje. Ja, Deivis yra mūsų komandos lyderis ir manau jisai tikrai turi ir tų situacijų, kur realizuoti save ir mes stengiamės išnaudoti jo tas stiprias pusės ir komanda stengiasi. Taip, kad nu,
dabar yra jisai tikram, tikrai geroj formų ir tas stengiamės paprasčiausiai visi išnaudoti. Ar tu likusi dviejų rungtynių tikslas yra iš tos septintos vietos pakilti ir Žalgirio išvengti? Aš manau, čia mes jau, kaip minėjau, man atrodo, kai liko aštuonios rungtynės iki reguliariojo sezono pabaigos, kaip sakiau, žaidė, mes nieko nei į tą lentelę žiūrėti, mums reikia galvoti tik apie sekančias rungtynės. Ir viskas, taip, kad čia irgi. Dabar yra sekančios rungtynės Pasvaly, žinom, kaip susiklosti jos čia, turim važiuoti visiškai ambicingai nusiteikę ir užgausiu užgautom ambicijom ir kovoti ten dėl pergalės. Faktas, kad Pasvalys demonstruoja geriausią formą savo sezono. Manau, kad jeigu jie būtų nuo pačio sezono pradžios tokia komanda buvusi kaip dabar, jie stovėtų, manau, tikrai aukštai ir būtų play-offose labai rimta komanda visom komandom, nes žaidžia tikrai tokį gerą, energingą krepšinį ir tokia pagavė labai gerą bangą yra. Taip, kad daugiau man gal, jeigu apie mus kalba, man tai džiugina atmosfera šiandien ir tas yra, manau, tai yra Klaipėdos ta atmosfera, kurios mums reikia ir žaidėjam, ir treneriam, ir visiems, užtat norėtųsi. Mes suprantam, kad atėjo visi Žalgirio pažiūrėti, tai čia yra Lietuvoje. Turim tą fenomeną Žalgirį, kur sirgalius traukia ir per pristatymą Žalgirio žaidėjam ploja. Bet tikrai, tai yra emociškai labai faina, norėčiau labai padėkoti fanam ir norėčiau tikrai ir pakviesti ir pasakyti, kad jie yra mums labai labai svarbus ir jie netgi kartais ir gali tą skirtumą padaryti, kada yra kalba apie 1, 2 ar 3 taškus. Na, bijau šitų rungtynių, su pirma, yra sunku žaisti Klaipėdai. Ir pačiam ir emocionaliai sunku, ir kadangi lygiai nemažai prisiminimų ir Ir kaip komandai visada čia žiūrovai užkuria pirti ir Klaipėdos komanda žymiai žaidžia geriau. Šiandien patenkintas, kad laimėjom ir gana neblogai gynėmės, praleidėm 57 taškus. Kitas dalykas, kad pavyko gerai rotuoti žaidėjus, lyderiai šiek tiek gavo mažiau laiko, atsarginiai daugiau ir tą laiką gana neblogai išnaudojo. Taip kad laimėjau, esu patenkintas, žiūrim į kitas rungtynės. Su visa pagarba Klaipėdos Neptūno komandai, bet šiandien net ir jums metant turbūt prasčiausiai tritaškių šį sezoną, 2 iš 17 Neptūnas vis tiek neturėjo didesnių šansų. Ar iš tikrųjų tai yra komanda, kuri šį sezoną gali Žalgiriui mest nors kokį nors iššūkį turint omeny, kad su jais realu susitikti ketvirtfinalyje? Manau, kad gali. Pirmoje pusėje metė, tai vadinasi, ir antroje pusėje gali. Turi gerus trenerius, padarė pasikeitimus, gal šiek tiek trūksta gilesnio soliuko ar patirties, daug jaunų žaidėjų. Tai ir antroji pusė šiek tiek pavargo ir gal pradėjo dažniau klysti. Bet nereikia nuvertinti Klaipėdos ir žinau, kad jeigu taip įvyktų, kad žaistumėm su Klaipėda, būna labai sunku po gerų rungtynių vėl žaisti su tą pačią komandą, kalbant ir apie motivaciją ir apie visą kitą. Sakot, kad jaudinotės, nes žaidžiat savo mylimam mieste. Apdovanojimo ceremonija prieš pat rungtynės irgi turbūt prie to prisidėjo? Na taip, jau prieš rungtynės, kaip sakant, sulaukiau daug žinučių ir kad atvyksiu į Klaipėdą ir pati ceremonija viskas susidėjo, bet atėjęs į salę irgi negalėjau laisvai praeiti, tai turėjau senų draugų pažįstamų, taip kad stengiausi. Pats pabėgau į rūbinę prieš rungtynę, kad šiek tiek labiau susikoncentruočiau rungtynėms, kad neišsiblaškyčiau. Būtent tas ir kaklaraištis, žalias, jau priprantat? Na, pratinamės, nebuvo lengva ir nebus lengva, kaip sakant, įmėti mus į ugnį ir į tą sezono galą, bet dirbant Žalgirį, atsipalaidavimo nėra, žinom, kiekvienas rungtynės svarbios, taip kad pratinos ir manau, kad priprasiu. Minėjot interviu iš karto po rungtynių, kad tai, kad dabar daugiau žaidžia Websteris ir Strėlnikas, to pačiu yra ir Luko Lekavičiaus jėgų taupimas. Kiek labai tai yra nuvarytas arklys, tai kokį jūs jį radot Žalgirėje? Kiek jam yra svarbu pailsėt prieš svarbiausias play-offų kovas? Nesakyčiau, kad jis yra nuvarytas arklys, jisai gauna daug minučių ir matėm, kaip atrodė Žalgiris be jo prieš žaidžiant prieš rytą. Taip, kad yra tikslas ne tik tai, kad Lukas pailsėtų, bet
suteikiant daugiau pasitikėjimo, tikėtis, kad ir iš tų žaidėjų gausim didesnės naudos. Ir man atrodo, kad po šiek tiek jau pradedam gauti. Jau savaitėlę esat beveik Žalgirio treneriu. Kaip vyksta pats treniruočio procesas, kiek spėjot įnešti savo indėlio į komandą? Kiekvieną treniruotę vis geriau. Kažką pasirinkam pagrindinius dalykus, kuriuos norim patobulinti. Visko, kaip žinot, neįmanoma. Niekam nepaslaptis, kad Žalgirį yra super sąlygos dirbti ir treniruoti. Taip kad padarysim viską, kas nuo mūsų priklauso, kad sezoną užbaigtumėm sėkmingai. Treneri, jeigu nepaslaptis, akivaizdu, kad Žalgiris yra aukščiausia jūsų karjeros stotelė. Turbūt dar nespėjot susipažinti su visa įmanoma virtuvė Kaune, bet tai, ką jau dabar pamatėt ir lyginat ir su Neptūnu, ir su Lietkabeliu, ir su Parma, ir su Sakalais, ir su visais kitais klubais, kur dirbot, kuo tai jau jums dabar yra išskirtinis vaizdas? Na, visų pirma, toks kaip žinomumas ar stebimumas šitų rungtynių, kaip sakant, nėra kažkokių lengvų rungtynių, kuriuose gali atsipalaiduoti. Visada reikia išspausti maksimumą tiek iš komandos, tiek iš žaidėjų. Dėmesys didesnis, na, jau, kaip minėjau, sąlygos pačios geriausios. Na, pažiūrėsim, kitais metais bus pilnas komplektas. Šiemet yra tik tai, kaip sakant, LKL, tai dar galima labiau susimulizuoti LKL. Treneri, Geoffrey Laverne žaidė pirmą kartą nuo balandžio pirmosios dienos, pirmą kartą prie jūsų. 8,5 minutės. Kodėl tiek laiko ir apskritai kokį įspūdį paliko jo žaidimas? Jo žaidimas paliko gerą įspūdį. Norėjau gal šiek tiek daugiau minučių jam duoti. Buvo net tarp mūsų trenerių diskusija, ar jam leis žaisti ketvirtam kėlinį, bet buvo mano sprendimas, kad jį įvedinėti po šiek tiek, jisai šiandien žaidė gana neblogai. Manau, kad sekančius rungtynėse mes dar dadėsim ir pagrindinis tikslas yra jį paruošti, kad jis ateitų į atkrintamąsias pilnos formos ir kad negautų traumos. Paulių Jankūną pavadavo šiandien Regimantas Minutas, su 19 naudingumo balų buvo geriausio žaidėjas šiuo atveju, šiuo atžvilgiu. Irgi įspūdis apie jį, jūs jau rinktiniai esate jį pačiupinėjęs ar ne, koks tai žaidėjas ir kaip jūsų komandai būtent tinka? Geras krepšinio IQ, dirba vienas iš daugiausiai komandai, kaip ir keli žaidėjai šiandien gavo didesnį šansą ir jį puikiai išnaudoja. Ir dar apie jaunuolį Karolį Lukošiūną. Jisai bent jau prieš tai trenerių gaudavo ir po 25 minutės ir panašiai būdavo ir startų penketą. Prieš tai buvo apskritai nežaidė vienose rungtynėse ir mažai išbėgo šiandien irgi tik ketvirtam kėlinį. Ar jis gali gauti daugiau minučių, ar čia labiau yra jau taip norima labiau kitus žaidėjus dabar patikrinti? Taip, dėl Karolio norėtųsi daugiau jam suteikti minučių, bet kaip žinot, žaidžia yra 12 žaidėjų, žaidžia tik tai 5. Na, nesinori taip jo palikti užribį, bet manau, kad tikrai nereikia dar nurašyti Karolio, jis gaus savo šansą, dirba gerai ir kad ir šiandien labai sunku yra išėjus taip vėlai įsilieti žaidimą, įsilėjo gerai ir įnešė savo naudą.